visi reguliuoja, kaip gyventi, ką daryti, dabar dar ir rūbai man aiškins. Termoreguliaciniai tekstilės gaminiai pirmiausia buvo įkvėpti gamtos. O kaip sukūriami tokie rūbai? Ar yra kokie 3% magijos ten įberta? Taip tiesiogiai gal ir ne, bet kiekviename išradime yra lašelis magijos. Per didelę maikę ir labai gerai vedinasi. Čia skaitosi? Kad ir taip. Madą mes priskaitom ar atmetam? Kai kalba eina apie funkcionalumą, mada seka iš paskos. Mokslas. Paprastai. Su Rūta Ašvidytė. Sveiki, aš esu Rūta Ašvidytė, sveikinuosi su jumis iš Mokslo salos. Jūs klausotės tinklalaidės Mokslas paprastai, kur mes aiškinamės apie mokslą paprastai, teisingai. Ar esat girdėję apie tokį dalyką kaip rūbus? Galbūt dabar netgi esat su rūbais. Būtų visai padaru iš jūsų pusės. Šiandien mes kalbėsime apie termoreguliacinę tekstilę. Mums visas detalės išsiaiškinti padės KTU mechanikos inžinerijos ir dizaino fakulteto prodekanė profesorė Daiva Mikučionienė. Sveiki. Labą dieną. Labai malonu sužinoti, kas yra ta termoreguliacinė tekstilė. Man ir taip visi reguliuoja, kaip gyventi, ką daryti, dabar dar ir rūbai man aiškins kažką. Kaip tai veikia? Termoreguliacinė tekstilė yra skirta reguliuoti kūno temperatūrai. Ji gali būti dvejopa, šildanti arba šaldanti, priklausomai nuo to, kurioje klimato zonoje mes esam, kokios oro sąlygos, koks metų laikas ir panašiai. Tai šaldanti tekstilė be abejo yra skirta sumažinti mūsų kūno temperatūrą, padeda atsivėsinti, o šildanti tekstilė be abejo mus šildo, neleidžia sušalti, apsaugo nuo vėjo, žemos temperatūros ir panašiai. Tarkim, primityvesnis toks, per didelę maikę ir labai gerai vedinasi. Čia skaitosi? Kad ir taip. Aišku, tai jau labai primityvu, bet, sakykime, toks paprastas dalykas, kaip apatiniai sportiniai marškinėliai pagaminti iš labai plonos merino vilnos. Jie puikiai reguliuoja kūno temperatūrą, kadangi dėl specifinės vilnos plaukelio struktūros, dėl jos susirangimo, plonumo susidaro mikrooro tarpai, kurie viena vertus neleidžia kūnui sušalti, antra vertus vilna gana gerai sugeria drėgmę ir ją išgarina į išorę. Nes jeigu, tarkim, mums lietuviams galbūt dažniau aktualu šildantys rūbai, taip, mes tos šilumos turim labai nedaug, ar ne? Tai tam, kad mes žiemą ar rudenį nesušaltume, mums svarbu ne tik tai, kad būtų mūsų kūno temperatūra išsaugoma tame sluoksnėje tarp rūbo ir mūsų kūno, netiduotume į aplinką šilumos, bet labai svarbu, kad nesijaustume sušlapę, drėgni. Ypač, jeigu sėdi ramiai, tai ten, tarkim, tai nėra taip aktualu, bet jeigu sportuojam, judam, dirbam, kūnas išskiria prakaitą ir sušlapę drabužiai jie šaldo. Netgi intensyviai dirbant, mes, sakykime, dėl drėgmės jaučiam dar padidintą karštį, o jeigu ilsimės, labai greitai kūnas atšąla ir gali peršalti. Tai gali būti, kad pas žmogų yra namie tų termoreguliacinių rūbų, bet jis net nežino. Žinoma. Jeigu žmogus turi namuose geras kokybiškas vilnonės kojines arba gerą kokybišką vilnonį megztinį, jau skaitosi. O jeigu turi kažkokį specializuotą sportui skirtą rūbą, juo labiau. O kaip sukūriami tokie rūbai? Ar yra kokie 3% magijos ten įberta? Taip tiesiogiai gal ir ne, bet kiekviename išradime yra lašelis magijos. Termoreguliaciniai tekstilės gaminiai pirmiausia buvo įkvėpti gamtos. Tos gamtos arba gyvų organizmų, kurie per milijonus metų prisitaikė išgyventi įvairiom ekstremaliom sąlygom. Pavyzdžiui, sakykime, šilkverpių kokonas. Ne kiekviena šalis gali auginti šilkverpius, nors šilkas yra be galo brangus ir visi jo nori turėti, todėl kad šilkverpių, tam vystymosi procese labai svarbi temperatūra. Ir kokonas yra sudarytas iš labai plonų šilko gijų, kurios sulipdytos tarpusavyje tokia specialia medžiaga vadinama sericinu. Kai mokslininkai patyrinėjo, kasgi ten toj struktūroje yra, jie nustatė, kad tas siūlas, sakykime, gyja, kuria apvyniotas kokonas, turi skirtingą morfologiją, skirtingą kristališkumą, pluošto skersmenį ir visa tai sukuria specialų terminį barjerą, kuris užtikrina idealias terminės savybės kokono viduje. O kokiose srityse populiariausia yra termoreguliacinė apranga ir galbūt net neįmanoma dirbti be jos?
madą mes priskaitom ar atmetam? Kai kalba eina apie funkcionalumą, mada seka iš paskos. Sritys yra įvairios. Viena iš tokių, sakykime, stumianti inovacijas į priekį yra sportas. Dauguma sporto šakų yra puikiai apmokamos, finansuojamos ir ten inovacijos yra labai svarbios, nes jos nulėmė sportinius rezultatus. Tų pačių krepšininkų marškinėliai, mes dabar čia labai susidomėję stebim krepšinį, ar ne? Tai jų marškinėliai irgi nėra paprastos, medvilninės maikutės ar ne, kur tarkim, pabėgiojo, sušlapo, nesmagu ir panašiai. Aišku, darbininkai dirbantys karštoje aplinkoje, ugniagesiai, gelbėtojai, kareiviai ir taip toliau. Nes yra moksliniais tyrimais nustatyta, kad apie 30% nelaimingų atsitikimų atsiranda dėl nekomfortiškos aprangos darbuotojo. Jeigu žmogus jaučiasi blogai, organizmas greičiau pavargsta, atidumas sumažėja ir tai nulėmė nelaimingus atsitikimus. Tai taip, kad tai yra svarbu. Dar ko nepaminėjom, gal trumpai apie astronautus. Ar jų yra visa esmė tų skafandrų termoreguliacinė, apsauginė? Kosminio kostiumo arba kosmonauto aprangos pagrindinis principas yra daugiasluoksniškumas. Ten yra labai daug atskirų sluoksnių ir be abejo termoreguliacija viena iš tokių svarbiausių funkcijų. Bet aišku, išoriniai sluoksniai, jie ten sudaryti iš specialių pluoštų audinių, tarkim, ten silicio pluošto arba tarkim, specialiai impregnuoto stiklo pluošto audinių, kurie, atlieka dar papildomą visą ten tą apsaugą, ne tik tai šiluminę. Žodžiu, daug skirtingų funkcijų negalim net apibrėžti. Taip trumpai neapibrėžtume, taip. Supratau. Tai galbūt pabaigai, ar jūs palinkėtumėt kiekvienam žmogui eiti link termoreguliacinės aprangos ir labiau domėtis šią sritimi, ar jūs norėtumėt, kad tik jūs žinotumėt apie tai ir čia toks nišinis dalykas ir jūs papasakosit neišmanėliam? Aš linkėčiau, kad kiekvienas žmogus jaustųsi patogiai, kad jaustųsi gerai ir kad turėtų pakankamai žinių rinkdamasis naują drabužį. Ir tą drabužį dėvėtų mielai ir ilgai. Labai gražus palinkėjimas. Ačiū Jums už pokalbį. Ačiū Jums. Šiek tiek jaudinosi, galvojau, gal ir man praversų tie susitermoreguliuojantis marškinėliai, bet šiaip netaip susiturėjau. Tai ačiū Jums klausytojai ir žiūrovai, susitermoreguliuokit iki kitos savaitės, ten išgirsit kitą įrašą, o šį ir kitus įrašus rasite LRT.